to see our dancers from Malta. It was really emotional to see a square full of people dancing with them and collaborating with us. And I really hope that with the collaboration plan we're doing with the participants, we will increase our tourism and after all help the economy. Although we have different cultures, Maltese and Lithuanian cultures, during the 3 times we have visited so far Sarasai, we have found ourselves as another family. We feel so at home, we're so welcome, the hospitality is incredible, and we look forward to a long, long relationship, stronger than ever before, to continue and enhance future projects for the benefit of both municipalities. With the opportunities, inviting our folk groups, our artists, our associations, whatever it can be. This is a new opportunity, it opens a new window. It's a new niche market for them to show their talents and exchange best practices with foreigners and other partners in the project. Coming here to Sarasai, our group from Malta, we are really enjoying it. We are watching right now, I'm watching the fountain here in the lake. They are amazing. It's something that we don't have in Malta. In Malta we've got the sun and the sea, but here we have beautiful scenery, we've got lakes, and lots of trees and greenery. Also about the greenery, like I said before, the flowers. Our country is more dry, so we don't find those type of flowers and the trees. Būtent skatina tokį tolimąjį bendradarbiavimą tarp visiškai skirtingų ES valstybių. Būtent projektas Pažink kalba būtent apie tai, kai tokios pietinės šalis kaip Malta, galbūt ES senbuvė kaip Prancūzija, Italija taip pat dalyvauja bendrame projekte su naujom šalimis ir galima sakyti šiaurės šalimis kaip Lenkija ir Lietuva. Ir būtent susipažinimas su tam tikra specifika galbūt vienų kitų šalių skatina geriau suprasti tuos kraštus ir būtent skatina ieškoti tam tikrų naujovių vieni pas kitus, galbūt pažvelgti
tai, kas mums atrodo na, elementaru, įprasta, galbūt galima visiškai kitaip padaryti. Ir ta tokia šiek tiek kitokia patirtis, aš manau, kad jinai mums yra labai reikalinga. Tai pati esmė vis dėlto geresni kontaktai, geresni ateities planai ir gerosios patirties skleidimas. Ir manau, kad ne tik tai. Mes galime pasimokyti iš jų, bet taip pat, tam tikra prasme, jie, kitos šalis, gali pasimokyti iš mūsų. Žmonės turi pažinti Europos Sąjungos šalis, tai būtent ir projektas vienas pažinti yra, kad mes turime žinoti kitas kultūras, susipažinti su kitų šalių žmonėmis, su jų tradicijomis, galų gale su jų istorija ir panašiai. Tai vat, mums tokia buvo unikali galimybė išvykstant iš miesto, susipažinti su Malta, susipažinti su Prancūzija, su Italija, su Lenkija.